Labai gerai pradėjom. Pirmas 5 minutės labai gerai žaidėm tiek gynybų, tiek puolime. Turėjom berods 11 taškų pranašumo vienu metu. 12. Labai gerai pildėm. Žinojom, ką jie darys puolime. Gerai užatakavom. Tai, ką jie darė gynyboje. Bet po to sužaidėm labai blogą atkarpą ir iš plus 12 per nepilnus pusantro kėlinio pasidarė minus 10. Nebegalėjom apsiginti. Labai daug situacijų buvo tiesiog vienas prieš vieną. Atrodo, susiginam ir išsprendžiam kažkokius komandinius veiksmus. Ir baigėsi to, kad apsižaidžiamus vienas prieš vieną. Labai dažnai trūko fiziškumo toj vienas prieš vieną gynyboje. Eidavo, nusineždavo mus, pasistatydavo ten, kur reikia ir užsibaigdavo tai su bauda, tai be baudos. Tai antroji pusėje, trečiam kėliny pakeitėm gynybinę sistemą. Ir truputį išmušėm jos šviežių. Per pirmus gal 6 minutės 4 taškus praleidom. Bet po to Pasvalys pataikė vėlgi porą labai sunkių metimų per rankas. Ir vėl buvo problema vienas prieš vieną gynybą. Ketvirtam kėliny sugrįžom. Likus 2 minutėm. 3 ar 4 kartus išėlės siuntėm juos mesti 2 baudų metimus. Ir dėl to nepavyko pavyti iki galo. Toks trumpas komentaras. Prieš fleto gynybą trūko tiesiog geresnio pataikymo ar galbūt geresnio situacijos skaitimo? Geresnio pataikymo trūko, geresnio užtvarų trūko. Nepastatėm gerų užtvarų ten, kur reikia. Jeigu pačioj pradžiai viską susikūrėm puikiai, tiek prieš stepautą, tiek prieš fletą, bet po to neišpildėm. Ir kas dar buvo negerai, kada prametėm kelis metimus, kada kažkas truputį ne taip, pradėjom vidui, žaidėjų galvose įvyko tragedija kažkokia. O ne, mes pralašinėjom trečiam, antram kėliny 5 taškais, kaip baisu. Ir ta reakcija į sunkią situaciją, kuri net nėra sunki, tai yra normali situacija krepšinį. Mes ne taip sureagavom, mes sureagavom pasislėpdami, išsigasdami ir pamirždami tai, ką reikia padaryti. Po mačo su Žalgiriu, pamenu, kalbėjote, kad toks Kieno Anderson tarsi įsijungimas tik antroje rungtynių pusėje jūs tenkina, viskas tarsi buvo tvarkoje. Kaip vertinumėt šiandien irgi toks vaizdas, kad tik trečiam kėlinį pradėjo nešnaudą puolime? Matot, Kienas žaidžia per 2 pozicijas ir kada veikia komandiniai dalykai, kaip pirmoji pusėje mes pirmavom 12 taškų po 5-6 minučių pirmo kėlinio, Kienas, jam net nereikėjo nekartį mesti krepšį, nes komandiniai dalykai puikiai veikia ir jis žaidė į žaidėjų, jis pildė tos dalykus, kuriuos treneris jiems sakė pildyti. Kada pastatai daugiau į atakuojančio gynėjo poziciją, tiksliau daugiau konkrečiai atakuojančio gynėjo poziciją, jis natūraliai išsimeta daugiau metimų. Kokiais būdais bandysi dabar įkvėpti komandą likusiai sezono dalį, kai atrodo situacija pakilti gana sudėtingai? Neturim sukurti mini stebuklą. Svarbiausia yra tikėti. Čia yra svarbiausia, nes aš sėdžiu su jumis dabar kalbu, bet aš tikiu, kad mes trečiadienį galim nuvažiuoti į Alytų ir laimėti. Nes žiūrint, yra būdų, kaip tai įmanoma padaryti. Tai nėra neįmanoma. Taip, Vilkai yra stipresnė komanda. Taip, Lietkabelis yra stipresnė komanda. Bet nėra neįmanoma apie šios laimėti. Tai svarbiausia yra tikėti ir nepasiduoti. Čia yra svarbiausia. Sunkiai pradėjome rungtynės ir sunkiai pradėjome gynybui. Parinkau blogą taktiką pradžiai. Paskui pakeitėm nuo antro kėlinio, kaip ir gynybą apsitvarkėme. Perėmėme iniciatyvą. Šiaip išlaikėma ketvirtam kėlinį toks išėjo chaosas, padarėm daug klaidų, aišku, jie 7, mes 19.
Bet grinai, šiandien išlošėm kažkaip tai individualių gal pastangų dėka, ne komandinių kažkokiu tai žaidimu, nes žaidėm be ketvirtos pozicijos, o Kovaliovas jis vienas rungtynės žaidžia trečių, už savaitės penktų, šiandien ketvirtų, tai jam sunku įeiti į tą poziciją, nes kaip ir nėra dar tų įgūdžių, bet jis bent jau teisingai judėjo, davė naudos ir gynybą, ir polime. Na, šiaip, žaidimas įsisprendė, nesumetėm baudas gerai, jie prametė baudas. Galėjo, ten turėjo šansą gal grįžti, bet sakau, vien baudų metimai padėjo mums laimėti taiklus. Ar taktikos pakeitimą turite omenyje stepauto gynybos perėjimą į dropą su Juliumi Ciku? Taip, nes stepautas netiko ir kaip su Juliumi nelabai jis ir tinka, bet kartais dengiamės taip. Bet vėlavo, jie gerai įsipasodavo, gerai pakirsdavo, atmesdavo kamuolį, gaun daug lengvų taškų ir kai gauni, kartais nežinai, kuris žaidėjas, tai neteisingai sujuda. Paskui, sakau, pakeitėm į flat gynybą ir kaip ir geriau šiandien įtiko. Trečią kartą laimėt prieš Prienus, parankus varžovas? Nu, aš nepasakyčiau, kad parankus, nežinau, gal taip, man nesinori ten Prienų nuvertinti, gera komanda, kovinga. Atgal mes daugiau prieiname tokie, daugiau su jais pasiruošę būna, nes su kai kuriom komandom nu šiandien neturim dviejų žaidėjų, bet būna, kad trijų startinių, penketo žaidėjų neturim, tai kaip ir jie duoda kovo, visas mums rungtynės davė kovas, kiek žaidėm, o šiaip jau sakau, gera simpatiška komanda. Įdomus būna tie pasvarstymai, kas būtų, jeigu būtų vienas iš tokių, turbūt, jeigu būtumėt sezoną pradėję su dabartinė sudėtimi, matytumėt save turbūt gerokai aukščiau, nes esate dabar turnyrinėje lentelėje. Tai kad mes neturim dabartinės sudėties, šiandien nėra vėl dviejų žaidėjų, pas mus vienas žaidėjas sugrįžta, tai du išeina, tai atsunku pasakyti. Bus, paklauskite, kai sezonas pasibaigs, pasižiūrėsim, kaip pabaigsim ir aiškiai yra riba, kaip šita komanda. Susirinko kartu, kada jinai pradėjo kartu žaisti ir nuo to taško iki galo ir bus matyti, kiek mes ten pergalių turėsim.